Tu likisi, tu jį kalbėsi, kad Aš gerai. noriu padaryti programą. Padaryk programą. Tu pažadėjai mums turėti programą šiandien. Nu, viens, du, trys. Nu. Aš esu maža mergaitė, aš bėgu ir bėgu, aš negaliu surasti, kur aš esu maža. La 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 la, aš esu maža. Aš nemoku to sakau. Gerai, neseksiu. La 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 la, ir mikrofonas tūkstai maž, tik tai ši tūkstai, tra la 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 la, tik tai ši tūkstai, tra ta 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 ta.